Labadiena, kas čia daro žiūrovai. Šiandien mes lankomės Žiežmariuose ir kalbėsime apie jaunimo reikalų politiką, apie jaunimą Kaišiadoryse, Kaišiadorių krašte, kaip jiems sekasi, kuo gyvena. Ir mūsų dienos pašnekovė, jaunimo reikalų koordinatorė, Eglė Grendienė. Labadiena. Labadiena. Tai, Eglė, gal pradžiai pristatykit, kur mes dabar čia esam, kokioj patalpoje vyksta filmavimas, kuo jin svarbi jaunimui? Tai yra atsidariusi visai nesenai atvira jaunimo erdvė. Jaunimas išrinko pavadinimą taškas po ilgų balsavimų. Ir čianai gali rinktis jaunimas ir leisti savo laisvalaikį. Erdvė, kaip matome, gražiai suremontuota, o kaip atrodo pats Kaišiadorių jaunimas, kuris, Žiežmarių jaunimas, kuris renkasi šioje erdvėje, ar aktyviai įsitraukia į veiklas, kuo gyvena Žiežmarių jaunimas? Galiu pasakyti, kad šita erdvė atsidariusi labai nesenai dar. Tai dar tas, tik tai mes, jaunimas dar pratinasi čia eiti, ir nes keletas mėnesių tik tai kaip jinai dirba. Tai va, bet po truputėlį be abejo, tai įdomu, smalsu pasižiūrėti ir iš tiesų, kuo yra ypatingas atviras darbas su jaunimu, kad tiek, kadangi turime ir atvirą jaunimo centrą, ir dar vieną erdvę Rumšiškėse, jaunimas įpratęs, kad eini į mokyklą ir privalai tenai mokintis, taip? Turi mokintis, tada eini į būrelius, irgi mokytojas, būrelio vadovas, treneris, tave kažko tai būtinai mokina. O atviras darbas su jaunimu tuo yra ir ypatingas, kad tu gali tiesiog pabūti, tiesiog pabendrauti su savo bendramžiais. Jaunimo darbuotojai gali pasiūlyti veiklų, bet tu nebūtinai turi įsitraukti. Tu gali tiesiog ateiti čia pabūti. Galbūt sutiksi kažkokius tai žmonės, su kuriais šiaip gatvėje nebendrauja. Ne? Galbūt jeigu vyksta kažkokios veiklos, pažiūrėsi vieną kartą neįsitrauksi, bet galbūt antrą kartą įsitrauksi. Tai tiesiog toksai vat, neformalus bendravimas, socializacija čia yra labai, labai svarbi ir jinai vyksta. Bet turbūt kartu vyksta ir tobulėjimas, todėl kad na, yra formalus mokymas, jis yra ir neformalus mokymas, jis tiesiog iš gyvenimo, iš aplinkos ir žmonių, kurie tave supa. Jūs pati tikrai daug bendraujate su jaunimu. Kokie projektai dabar yra svarbiausia mūsų krašte? Kas tokio skatina jaunimą aktyviau įsitraukti į krašto veiklą ir pažinti vienas kitą. Ir kaip su tuo pačiu dar norėčiau paklausti, kaip praėjo 2022 jaunimo metai Kaišiadoryse? Tai aš džiaugiuosi, kad jau, kad Seimas paskelbė tuos metus jaunimo metais, nes mes gavome galimybę daugiau kalbėti, gavome daugiau dėmesio ir aktualizuoti jaunimo politiką, ne? Nes jinai vyksta jau ne vieneri metai, ne? Bet kalbame būtent 22 metų įtakoje, ne? Mes apie ją pradėjome kalbėti. Ir iš tiesų tai jaunimo reikalų agentūra pastoviai koordinuoja veiklą visų jaunimo reikalų koordinatorių visoje Lietuvoje. Ta prasme, mes pastoviai iš agentūros gauname patarimus, rekomendacijas, kas yra svarbu, gerąsias praktikas, ne, tarkim, kaip jaunimo įdarbinimas vasarą, ne, kas jų nacionaliniu mastu yra ir rekomendacijos. Ir savanorystė atėjo, labai didžiulis projektas, labai stiprus projektas, jaunimo savanoriška tarnyba. Tai irgi tiesiog ir bendromis lėšomis tiek jaunimo reikalų agentūros, tiek savivaldybės, ne, mes auginame jaunų žmonių kompetencijas, nes, nu, sakyčiau, gal čia vienas iš tokių šiandienai, mano akim žiūrint, labai svarbių projektų, nes jaunas žmogus priimančioje organizacijoje pusę metų savanoriauja, 40 valandų per mėnesį. Tai iš tiesų tos kompetencijos yra labai stipriai išauginamos. Ir po to jisai, jeigu nori stoti į aukštąją mokyklą, gauna 0,25 stojamojo balo. Tai kaip ir tas balas
paskatina jaunimą ateiti, bet iš tiesų, kai baigėsi savanorystė, visi sako, kad mes gavome žymiai daugiau. Ta prasme, nes iš tiesų aš ir pati turiu savanorių savivaldybėje, ne, ir pirmą dieną ateiti į savivaldybę jau yra nedrasu, ne? Nueiti į kitą kabinetą, paprašyti tušinuko yra nedrasu. O paskui po pusę metų visgi tai yra labai, nu, kaip ilgas laikotarpis, ne? Ir ta prasme, tada ir raštų rašymas pasidaro netoks baisus, ir tarybos posėdyje dalyvavimas, ne? Ir supranta, kad gali ateiti bet kas, ir tikiuosi, kad ir vėliau jie, nu, išdrįsti tos tarybos posėdžius eiti ramiai ir klausytis, ką politikai kalba. Čia iš tikrųjų labai dėkingas dalykas, nes jaunas žmogus komforto zoną prasiplečia, jis iš to mažesnio rato išeina į didesnį, ir iš kitos pusės stiprėja ir nevyriausybinis sektorius, nes jeigu, tarkim, pasižiūrim tarptautinius tyrimus, tarkim, koks Robertas Putnamas, Harvardo politologas, jis labai aiškiai susiję, kad demokratijos kokybė yra labai stipriai sietina ir su nevyriausybinio organizacijos stiprumu. Tai o iš kur tos organizacijos bus stiprios, jeigu trūksta savanorių, jeigu trūksta idėjų, žmonių, kurie norėtų dirbti ir padirbti ir daryti dalykus neatlygintinai. Tai čia turbūt ta grįžtamoji nauda visuomenė yra pakankamai didelė. Iš kitos pusės, kiek teko girdėti, dažnai jaunas žmogus, na, nežino, kokios ateities nori, kokios karjeros norėtų, ir turbūt kažkiek galima kalbėti ir apie profesinio orientavimo tam tikram kontekste. Ar sutiktumėt su tokiu teiginiu, ir gal kokių pavyzdžių turite iš savo aplinkos, kažko, kas, tarkime, savanoriaudamas atrado save ir nusprendė rinktis kažkokią studijų kryptį ir panašiai? Tai, tarkim, pas mane savanoriavusi Ugnė Morkūnaitė, ne, dabar jinai pasirinkusi dar tarptautinę savanorystę, išvykusi į Ispaniją ir tenai dirba su jaunimu. Net dar toksai vienas, kaip sakyt, papildomai darbas su jaunimu. Kitas dalykas, labai nemažai moksleivių nori išsibandyti save ligoninėje. Va, turim pastoviai, ta prasme, iš jaunimo kilo iniciatyva jau, kad priimkite mus ir norime savanoriauti, ir tikrai, ta prasme, dar nebuvo įstaiga akredituota, o jau savanoriai buvo. Tai iš tiesų irgi svarbu, ne, jeigu planuoji būti mediku ir pabūti tarp ligonių, pasižiūrėti pačioj sistemoje, padirbėti, ar jinai yra priimtina ar ne. Nes kai mes namuose, ne, pažiūrim per televizorių, sakom, o kaip ligoniai, ten turėtų labai smagu būti, ten padedu žmonėms, ten gydau visus, ne, o kai tu būni šalia sergančio žmogaus, nu, matai žymiai kitus dalykus, ne, kaip ir skausmą, ir kažkokį tai galiūdės, ir mirtis vėlgi tas pačias, ir pasitikrinę, ar tai tau yra ar ne. O koks dabar, jeigu taip pat paimtume artimiausią ateitį, koks, manot, galėtų būti Kaišiadorių jaunimui toks ambicingas tikslas, ko reiktų siekti, ką dar reiktų padaryti, kad mūsų kraštas būtų draugiškesnis, palankesnis jaunam žmogui? Kol kas yra projektas apie mobilų darbą, ne? Tai čia vėlgi tas pats darbas su jaunimu, ne, ir vėlgi tų pačių kompetencijų ugdymas, ne, kad kadangi mes va kaip ir čia esame jaunimo erdvėje, ne, tai labai panašus dalykas būtų vykdomas tiek Žasliuose, tiek Palomenėje, Kruonyje, Dovainonyse, kur jaunimo darbuotojai atvyktų į miestelį, ne, ir tam tikrą dieną, tam tikrą valandą ir leistų laiką su jaunimu, ne, irgi jį įtrauktų, ir vėlgi tas pačias, kadangi po COVID-o iš tiesų bendravimas žmonių yra, nu, gerokai, ta prasme, atitrūkęs, ne, mes įpratom būti užsidarę namuose, ne, tai va tas skatinimas bendrauti jaunimą iš tiesų, tai čia dar bus vienas jo iš tiesų savivaldybė iššūkis padaryti tą, organizuoti tą mobilų darbą. Mhm. Įsivaizduokime, kad mūsų žiūrovas, na, nedaug žino apie jaunimo politiką. Ir iš pirmo žvilgsnio atrodo, kad, na, jaunimo politika tarsi susiję su kitom dalykui, pavyzdžiui, užimtumu, kas yra bent platesniai visuomeniai skirta, švietimu, kas irgi apima įvairiaus amžiaus žmonės. Kaip jūs apibūdintumėt, kas yra jaunimo politika ir kuo jis skiriasi nuo kitų veiklos krypčių?
Todėl, kad jaunimo politika yra skirta konkrečiai jaunimui. Ta prasme, be abejo, jaunimas, kaip įvardė, kad jaunimo politika yra horizontali. Mes per bet kokią sritį eidami galime atrasti taip ir tą patį ligoninę, ir tą patį biblioteką, ir kultūros centras. Ne, visur yra jaunimas, ir valstybinė šventė, ne, irgi jaunimas. Tai ta prasme, bet tikslas jaunimo politikos, kad jaunimas jaustųsi gerai, kad būtų integracija į visuomenę, kad jaunimo problemos būtų sprendžiamos ir aktualizuojamos, tai čia yra svarbu. Nes iš tiesų, dėl ko va tiek daug ir kalbam ir apie jaunimo įsidarbinimą, ir apie tą pačią savanorystę, kas augina kompetencijas, nes jaunas žmogus, jisai dar daug ko nežino. Jam svarbu išsibandyti, ne? Nes aplinkoje, ta prasme, yra tūkstančiai pasirinkimų. Ir kuo jisai daugiau pamato, kuo jisai daugiau, vėlgi, į tą pačią tarptautinę savanorystę išvažiuoja, kas yra, nu, tiesiog, sakyčiau, dar mūsų rajono jaunimo netrastas dalykas. Nes prieš stojant į aukštį, bet kokią mokyklą, nebūtinai aukštį, ta prasme, tu gali pasirinkti valstybę, pasirinkti sritį, kurioje nori išsibandyti. Ir Europos Sąjunga tau suteikia galimybę nuo 2 iki 12 mėnesių tą dalyką padaryti. Yra suteikiama gyvenamoji vieta, mokami dienpinigiai, turi kuratorių ir dar gauni tos šalies kalbos kursus. Tai iš principo pabūti kažkokioj, pagyventi kažkokioj šaly ir dar savo būsimą profesiją pasibandyti, tai irgi yra nuostabus dalykas. O čia šita programa, jinai telpa į Erasmus Plus rėmus, nes Erasmus Plus tą spektrą turi pakankamai nemažą. Nu, aišku, daugiausia visi yra susipažinę su studentų mainais, bet iš tikrųjų spektras yra platesnis. Čia Erasmus Plus programa, ar ne? Tai ko tada palinkėtumėt jaunam žmogui, kuris vat, svarsto tokią galimybę, bet galbūt dvejoja? Ir kaip patikintumėt, kad na, visgi verta iš tikrųjų išbandyti šitą galimybę? Aš manau, kad nieko nėra geriau, kaip bendravimas iš lūpų į lūpas. Ta prasme, kad tiesiog susirasti žmogų, kuris tai padarė, ir pasiklausti, pasikalbėti tiesiog. Nes kiekvienas mes turbūt turime skirtingų baimių, ne, kad vienam vieni dalykai nesukeliu, kodėl aš, o jeigu nuvažiuosiu, o jeigu ten kažkaip kažkas neatsitiks. Tai iš tiesų visus klausimus gali atsakyti tas, kuris jau dalyvavo ir buvo. Tai geriausia patirtis. Pristatėte nemažai iniciatyvų, nemažai galimybių, bet o kur ieškoti informacijos, kaip žmogui įsilieti? Ar reikia tiesiog ieškoti jūsų asmeninių kontaktų, ar galbūt yra registracijos Facebook'e? Taip, tai visi variantai galimi. Turime Facebook'ą, Kaišėdorių ir jaunimui. Turime Instagram'ą lygiai tokiu pačiu pavadinimu. Ir be abejo, savivaldybės svetainė irgi yra. Ir mano telefonas svetainėje yra paskelbtas, tai bet kada galima skambinti, bet dažniausiai jaunimas rašo messengeriu. Na ir aišku, turbūt dalyvauju renginiuose ir Paukštelis pačiulbėjo, kad netrukus turėsime keletą įdomių renginių, gal gali truputėlį pristatyti laido žiūrovom, kokios yra galimybės, kur galbėtų mūsų jaunasis žiūrovas įsitraukti į renginius. Taip, tai labai lengva įsiminti. 2 dienos, vasario 9 ir vasario 10. 9 dieną galės tiek jaunimas, tiek vyresni įsitraukti į renginį, kadangi bus ir live transliacija, ir gali ateiti į Kaišėdorių kultūros centrą, vyks kandidatų į merus debatai. Tai iš tiesų nuostabi jaunimo iniciatyva ir labai smagu matyti gyvai kandidatus, kurie diskutuoja tarpusavyje, kurie atsako į klausimus ir iš tiesų tada rinkėjui tikrai yra žymiai lengviau padaryti sprendimus. O kitas renginys yra 10 diena, tai jaunimo apdovanojimai. Kas buvo 22 metais patys geriausi. Tai dabar vyksta labai aktyvus balsavimas tam pačiame Kaišėdorių ir jaunimui Facebook'o profilyje. Dar galite atiduoti savo balsus iki 28 dienos ir išrinkti nominantus. Tai kviečiame balsuoti ir įvertinti mūsų krašto jaunimą. Taip. Na ir pabaigai klausimas, ko jūs, pabaigoje atsiprašau,
Ko jūs palinkėtumėt Kaišiadorių jaunimui ir kaip manote, kaip tas jaunimas atrodys po kokių 5 metų? Po 5 metų. Gal bus truputėlį drąsesnis. O palinkėčiau taip, iš tiesų tai lyderystės. Nes tos lyderystės vis dar labai trūksta. Ir galbūt ir bendruomenėje, visuomenėje trūksta tos lyderystės, bet ir tarp jaunų žmonių iš tiesų norėtųsi, kad daugiau įsitrauktų jaunų žmonių į jaunimo organizacijas ir per tai auktų lyderiai. Nes reikia lyderių ir stiprių žmonių. Taip. Ačiū Jums už šiandienos pokalbį. Dėkui Jums. Dėkojame, kad buvote kartu su mumis. Kviečiame sekti mūsų YouTube kanalą, pamėgti jį, kad laidos Kas čia daros, kuo greičiau atvyktų iki jūsų namų. Iki kitų susitikimų.